Сейчас у оригинала стрима. Тас, ту и рейкео, а скорее спаздинки там. Добр... Ирги, погалвокит, кас норесны. Bet va tie originalai, šita tai tikrai liks Vačios komandoje. Dar yra dvi knygos, kurios va taip, kaip atrodinėsime. Irgi tas originalas, kur buvo ten pas pavardas, tik be parašo. Ir dar yra trys, kurios vadinasi Miškelį kitaip. Gerai, dar tada tas planybės, jeigu įdomu. Šiaigi, čia vadinasi šita tiesa jau Vačia, pirmas tomas. Bagamanas šis atės, tai babas su tėliajame kūne, dėdiškosios kamos, ne? Net, pavyzdžiui, irgi, jeigu šitos skirtimo niansus. Kaip jums aiškiau, kaip dėjos kamos? Subtilusis kūnas ar subtilusis pavidalas? Kūnas. Kūnas, ne, visiems. Nes nežinojom, kaip iš tikrųjų redaktoriai siūlė... Baba subtiliajame pavidalu, ne, subtiliuoju pavidalu. Pavidalas irgi gražu. Ir pačiamas gerai. Bet linksniai ten ir visai netai, kad jūs esantys subtiliajame. Tikras pavadimas turėjo būti. Bagavano šis atėjusiai babos. Kablelis. Esančio subtiliajame kūne. Arba subtiliuoju pavidalu dėl kablelis. Dėviškosios kalbos. Tai būtų tikras vertimas viršelio. Kai nusitėm tokį, ne, nuimkis kablelius. Kablelį negaržu. Tada kiek mes rimuojom, kaip padaryti viršelį, kad atitiktų anglišką, nes turi visiškai atitikti. Nebūti kablelių, nu ką tada daryti? Tai galiausiai galiausiai taip. Trys knygos buvo spausdintos jau vežti babai. Subtiliajimo kūne. Trys subtiliojo pavidu. Jis sakė, kurią babą išsirinks, tai ta liks, ta bus originalis. Nes nu, lietuviškai, irgi... Jeigu žiūrėtume tos regendagavimo niansus, ir vienur teisų žmonės, ir kitur, bet kokį. Ir baba prinko šitą subtiliajimą kūnę. Tai dabar vadinsis, baba subtiliajimą kūnę. Po paprasčiau to geriau. Tai va. Bet, kaip sakiau, va šitų knygų, va tų pirmųjų, kurios buvo ten, dar yra penkios. Bet jų kaina, dabar žinau, 20 eurų, sakykime. Viena knyga, va tokias, kurias buvo. Tai va, kas norėsite, tada vaikytės į dainelę, kažkur yra tos knygos, turėtumėt savo, bet pačią tokią, pirmą, nežinau, su kokiu viršė. Bet jos, nu, viskas taip pat kaip čia, tik biški mažesnė raidės, nu, kitokia spauda ir baltesnis popierius. Ką dar? Dabar mes, kad tu atvers, ir ką nors mūsų babą tegu pasako ir paskaityk. Vieną pastraipą. Ką baba nori pasakyti mums visiems, mūsų grupiai. Jeigu aš, jeigu mano protės rinktų, nu ne protės, jeigu aš rinkčiausi, tai yra šešta kalba. Ne, tu negali rinkti. Kokia, kur... Ai, dar žinau, rasos, tu turi rasos, tu turi rasos. Pavartyk tą knygą. Bet to, kad jai pasakyti. Aš žinau, kaip pradėjau skaityti, va paėmau tą pirmą tomą ir pradėjau skaityti. Nes čia, kad tu... Aš galvoju, o kodėl pirma kalba? Nu, tokia, nu, kaip, nu, kalba. Ir, o, čia aš buvau dingęs, čia atra tada, jūs laukėt, verkėt. Nėra šito. Tiesiog, ir pamatysit, nuostabiausia, kad kaip įvyko tas procesas babos kalbos ir jis buvo, tai čia irgi jis yra ir toliau. Ir nėra kalbose, po to jau, kai klausimai yra žmonių, va, kaip mums papasakyti kitiem, kaip ten tą, tada. Tai tada baba atsipinėdamas į klausimus kažkur tą užimna. Bet, sako, nenustepkit, kad pradėsiu skaityti pirmąją kalbą, o ne, va, kaip va dabar sėdėtume šventykloje, aišku, gal kažką kitą pradžioj sakė, bet nėra to, va, nerasit, kad, va, čia pati pirmoji, aš dabar jums čia viešai kalbu. Nėra šito. Bet baba ir anksčiau kalbėjo, nes baba kalbėjo ir anksčiau tom, va, mažai žmonių, ar ne didelė grupelė, bet va tokia, kur viešai ir jau, kad ir daug girdėjo ir įrašė tą gretą, su mobilkė įrašinėjo, tai todėl, tai šita, tai va todėl pirma, nėra va tokia, kur, nu, visos nuostabos, bet, o tokia, kur jau yra apie tos pavidalus, ir visai kita yra ta šešta. Jeigu ten visko nespėsit perskaityti, bet norit pačią tą esmę, kas yra šviesos pavidalas ir kaip čia kas ir taip toliau, tai yra ta šešta kalba.
O dabar baba ką atvers. A, mes norėjom šitam renginį atsinešti kokią 14 iš antro tomo arba paskutinę. Bet nebuvo kur atsispaudžiant. Tai visiškai. Nu, baba ką atvers. Baba, tai čia ir čia. 14 kalba. Bet iš pirmo tomo. Bet iš pirmo tomo. Paskaitė. Aš visą paskaitė. Nu, paskaitė, ką atvertė. Tam puslapį. O 14 metų, rūpiučio 27 diena Londonas. Šedėviškąją kalbą man jis pasakė sekėjams, susirinkusiems Radžesingamo namuose. Gerai, dar prie to paties. Kaip jums atrodo, nuo kada baba pradėjo važinėti po pasaulyje? Nuo kurių metų? Šviesos būdama šviesos kūnė. Buklė tai nuo 15, jo pirmas bukletas. Kroatijo, ne, baba Kroatijoje buvo pirmą kartą. O čia žiūrėkit, 14 metai, rūpiučio mėno, Londone baba kalba. Ne, pirmą kartą į amerikišką žalą, ar 12 ir 30 metų. Jo, tai taip, kad ką mes dar tiek daug nežinom, Jėzus, ir taip gaila, tai tiek visko vyko, o mes nežinojom. Taip. Jau gan mes ne čia sėdėtume dabar. Gerai. Tai va, baba čia kalbėjo Londone. Kuris iš dievų kūrinių yra didingesnis už kitus. Yra viena istorija apie žiurkę, visų žiurkių valdovę. Ji labai liūdėjo, nes manė, kad žiurkės yra menki sutvėrimai, į kuriuos niekas rimtai nežiūri. Niekas jų negerbė. Todėl ji jautėsi labai nelaiminga. Gyvendama tokį nelaimingą žiurkės gyvenimą, ji visą laiką tūnodavo urvuose, kol vieną dieną maldaudama kreipėsi į dievą. Kam tu mane sukūrėjai? Iš manęs jokios naudos. Esu tokia maža, niekam netinku, kalbėjo jį dievui. Tuo metu pro šalį žingsniavo povas. Žiūrkė yra tamsus pilkas padarėjas. Povas gražus jos, jo plunksnos žėlis kūvojo. Pamatė žiūrkė, povas jos paklausė, ko tu virki tokį gražų vaiką? Žiūrkė atsakė, tu toks gražus, tavo plunksnos tokios spalvingos. Visi tave vertina, visiems tu patinki. O aš mažai tilta, aš niekam nepatinku, niekam nereikalinga. Todėl ir liūdžiu. Povas atsakė, gal ir atrodau gražesnis už tave, gal ir atrodau puikesnis už tave, bet ir aš liūdnas. Kodėl tu liūdnas, povė, paklausė žiūrkė. Tu visą žėri spalvomis ir atrodai toks gražus. Povas atsakė, paklausyk, gal aš ir labai gražus, gal aš ir labai pošnus. Bet negaliu taip skraidyti, kaip skraido garuda, nerealis. Jis toks galingas ir greitas. Jis akimirksniu gali nuskristi iš vienos vietos į kitą. Jis didingas, baltas apvadas aplink kaklą, atrodo tarsi vėrinys. Gražus aštrus napas, jo akis regi per mylių mylės, o greitumu jam neprilyksta niekas. Taigi povas manė, kad garudos yra didesni ir laimingesni už jį. Tuomet abu nukeliavo pas erelį ir jo paklausė, kas pasaulyje laimingiausias. Garuda, kuris irgi atrodė labai nusiminęs, atsakė, net ir aš esu nesulaimingas. Nors turiu gražų kaklo apvadą, nors esu vienas iš greičiausių paukščių visoje žemėje, tačiau vis tiek nesulaimingas. Nesu ir itin didingas. Jie paklausė, tai kas tuomet laimingas? Erelis atsakė, tiesą sakant, gyvatė yra labai laiminga. Nors aš labai greitas, bet man niekuomet nepavyksta jo sugauti. Ji pasislėpė plyšiuose ir aš negaliu jos pasiekti. Kad ir koks būčiau galingas, bet sugauti gyvatę ne mano jėgoms. Jeigu man sunku sugauti gyvatę, vadinasi, gyvatė yra didingesnė už mane. O aš gyvatę galiu pagauti akimirksniu, tarė povas. Jei gali akimirksniu sugauti gyvatę, vadinasi, tu didingesnis už mane, atsakė garuda. Tuomet jie visi nuėjo pas gyvatę ir jie tarė. Garuda sako, kad tu esi didingesnis už jį. Gyvatė atsakė, ne, už mane didingesnis povas, nes jis bet kada gali mane sučiupti. Povas nesutiko, ne, aš irgi nesu didingesnis už tave, nes mane akimirksniu gali pagauti liūtas ir suėsti. Šitaip jie ginčiosi be pabaigos, kol atsidūrė prie viešpaties Šivos ir Parvaties namų slenksčio. Jie tebesiginčijo, kuris iš jų pas didingiausias ir laimingiausias. Viešpats Šyva ir Parvati jiems tarė, nei vienas iš jūsų negalite būti didingiausias ir laimingiausias,
Nes ką gali vienas, to negali kitas. Todėl ne vienas negali būti laimingas, būdamas pats savo vienas. Jei galėtumėte kuo nors pasitarnauti viešpačiui, visi taptumėte laimingi. Dar ne viskas. Bet pakankamai, kad suprasti. Čia istorija su moralu. Bet gal paskaitysit patys, ar skaityt toliau? Skaityk toliau. Skaityt? Taip, kaip tam tai žirkiai baigė. Man žiūrkė savo vaganą, gyvūną, kurio, ai tiesa, dar to pačiu, sanskrito žodžiai palikti tokie, kaip yra, tik tai jų rašyba padaryta pagal tarimą. Ir sanskritologo, kodėl reikėjo tų konsultacijų, kad jis pergyveno baisiai Vytis Vidūnas, jeigu žinos sanskritologas, kad daugybė tekstų lietuvių kalba ir tiek iškreipytas sanskrito rašyba ir jam taip tiesiog verkė žiūrėdamas, kaip žmonės daro klaidas, tai šį čia visi sanskrito žodžiai suderinti, kaip turi būti. Tik tarti gali patys. Gerai. Tuomet žiūrkės savo vakaną, gyvūną, kurio keliaujama, pasirinko Ganešą. Kartikėja yra Ganešos brolis, jeigu kas neprisimena. Subramanija. Jo. Kartikėja savo vakaną pasiėmė povą, gyvatę kaip papuošalą aplink kaklą apsivyniojo šyvą, o dėvė parkatį. Keliavimui pasiėmė liūtą. Šitaip visi gyvūnai tapo viešpatį šeimos dalimi. Moralas štai toks. Šiame pasaulyje nerasite ne vieno, kuriam kažko netrūktų, kuris būtų visiškai laimingas ir visapusiškai didingas. Didingumas atsiranda tik tai tada, kai pasitarnaujama viešpačiui. Žmogaus gyvenimas jums buvo duotas tik tai tam, kad tarnautumėte viešpačiui, o ne tam, kad tarnautumėte savo. Galėdami pasitarnauti viešpačiui, visi bus laimingi ir nepuls vienas kito. Gyvatė gali praryti žiūrkę, povas gali sulesti gyvatę. Bet būdami čia, jie nepuola vienas kito, nes jie visi tarnauja viešpačiui. Garudai nesirado vietos, todėl jis su ašarimis meldėsi ir šitaip tapo viešpatės Narainos vahana. Nu, tuo transporto priemonės. Nes šitie gyvūnai yra labai garbinami. Kur nors laukia pamatė žiūrkę ar gyvatę, ko gero jie užmuštumėte. Bet kai jos yra su viešpačiu, tai ir žiūrkė, ir gyvatė garbinate. Dievo kūrinijoje ne vienas nėra viršesnis ar menkesnis už kitą. Didingi jie tampa tik tada, kai sugeba pasitarnauti viešpačiui. Kito būdo nėra. Bet kuris žmogus didingas tampa tada, kai gyvena pagal dharmą, teisingai, dorai, laikosi žmogiškųjų vertybių ir tarnauja viešpačiui. Ginčiaitis, kuris didingesnis, galima smagiai praleisti laiką. Bet kol žmogus nepradės tarnauti viešpačiui, tol jame nebus jokio didingumo. Šiandien čia į šį kambarėlį jūs susirinkote ne todėl, kad ieškote garbės naudos, ne dėl garbės ir šlovės, ne dėl trumpalaikio malonumo. Atvykote, nes norite patirti Dievą, norite suprasti, kas yra meilė, gailestingumas ir tarnystė. Svami nurodymų čia atvyko Narsinga Murtis ir Taigirtas. Tolimą kelią iš Indijos jie įveikė tą, kad jums papasakotų, kas vyksta daugelyje pasaulio vietų. Vyksta labai daug darbų, vyksta labai daug stebos. Hitleris buvo užkariavęs beveik visą pasaulį. Aleksandras irgi buvo pasaulio užkariautojas. Ką jie pasiekė užkariavimas? Ir gyvenimo pabaiga buvo apgailėtina. Prieš mirtį Aleksandras paprašė, mano kūną neškite taip, kad rankos būtų iškištos ir žmonės pamatytų, kad išeinu tuščiomis rankomis. Tokia pasaulio tiesa. Joks turtas su jumis nebus amžinai. Su jumis liks tik tai, ką gero padarėte tarnaudami viešpačiui. Tarnystė Dievui yra tarnystė žmogui. Negalite norėti tapti dievų vaganomis, kaip tie gyvūnai. Tai neįmanoma. Bet galite tarnauti kitiems žmonėms ir šitai pasitarnauti viešpačiui. Šiame kambaryje yra vaikinas, kuris būdamas mažas netapo motinos. Ir dėl to labai judėjo. Jo motina net ir dabar ateina ir jo rūpinasi. Kur tas vaikinas? Ką mama tau kalba? Jeigu suprato, tai ateina ją mama šviesus kūne. Vaikinas, nežinau, jie ateina, bet niekada nekalba. Svamis, jie tau sako, kad jie yra su tavimi ir kad labai tave myli.
bet jie jaučiasi bejėgė, nes negali patekti į šį pasaulį. O tu negali patekti į aną pasaulį. Todėl ir jaučiasi bejėgė. Ir tau nori pasakyti tik vieną, kad padarė klaidą, dėl kurios dabar kenčia, bet nori, kad tu būtumei laimingas. Nedvejok, ar rinktis vedybinį gyvenimą. Vien todėl, kad matė jo problemas. Tu rasi tinkamą žmogų, dėl kurio galėsi gražiai gyventi. Atsikratyk baimės, kad tavo gyvenimas bus sunkus. Jis bus geras. Štai ką visuomet nori pasakyti tavo motina. Viskas, kas buvo praeityje, liko praeityje. Jokios prasmės gyventi praeitimi ir gadinti dabartį. Kas buvo, tas praėjo. Išmiršk praeitį. Tikėkis gražios ateities. Dievas yra su tavimi, taip pat ir su tavo tėvu. Ar dabar esi laimingas? Taip, ačiū tau, Svami. Svami, kai galėsite atvažiuoti į Indiją. Svami kreipiasi į namų šeimininkus. Jis nori nuvažiuoti į Indiją ir viską pamatyti savo akimis, bet nežino, kaip tai padaryti. Taigi, kai vyksite kitą kartą, pasiimkite į draugę. Paskui prasideda klausimai. Ir kas dar nustabiausia iš tuose knygose, kad dabar tas etapas, tik Lietuvoje baba nesuteikia tos progos užduot klausimus. Bet dauguma kalbų yra klausimai atsakymai, klausimai atsakymai. Ir dabar po to jau niekur nesuteikia, jis jau dabar nebeatsakinėja klausimus. Niekur nėra. Nu, Singapūras yra išskirtinė šalis. Žinau, yra, pavyzdžiui, dabar naujausiu kanalu, kuris dabar čia buvo. Šri Lankoje, ne? Žinai, reikia bukletus pažiūrėti. O gal jau visus klausimus, tiesa, dar vienas Tomas bus, o gal net ir keli, kur bus vienas atsakymą į klausimus. Kaip ta gerai pasakyti. Pas mus, kaip buvo, nebuvo klausimų. Ne, jis pasakė, kad labai faina. Išeiti dabar, kad jau susitiktų. Išskubėjau, gyv babą ir išskubėjau. O tam uždaram, kur buvo? Irgi nebuvo, sakė, tai va tai pasakė, kad aš jau kėjo. Taip, kad klausimai visokiausiai ir net nežinau, bet paskui prasideda šitoje kalboje klausimai, atsakymai ir ištukų. Gal paskaityti patys gerai, nes ten noriu pasi laiko iš kriterijos išėdės. Tai dabar, o su knygom tai tada gal po visko? Po visko. Susikrausime iš čia į kampelį. Gerai, padalaukit, kiek jų reikės.